Labadiena, mėly ir gerbiami Bernardinai LT sekėjai, skaitytojai ir klausytojai. Pradedame dar vieną nuotolinį pokalbį, paskutinį iki šventų kalėdų. Ir šios dienos pokalbio tema skamba taip gana provokatyviai. Ar mūsų žiniasklaida skleidžia Kremliaus propagandą? Šiandien kalbinsiu Luką Andriukaitį. Lukas Andriukaitis yra vienas iš nevyriausybinės organizacijos pilietinio atsparumo iniciatyva įkūrėjų, dezinformacijos ekspertas. Lukas taip pat dirbo prestižiniame JAV smegenų centre, tai yra Atlantic Council, kur užsiėmė įvairių Rusijos propagandos naratyvų tyrimais ir analizę. Mano vardas Teodoras Žukas, esu Bernardinai LT bendradarbis ir vesiu šį pokalbį. Iš karto noriu pakviesti žiūrovus ir klausytojus rašyti klausimus šio video Facebook komentaruose, įsitraukti į diskusiją, rašyti klausimus mūsų ekspertui ir kartu taip įsitraukti į diskusiją. Labai trumpai apie temą, tai idėja pasikalbėti šią temą brendo ilgą laiką, matant, kaip kartais neatsargiai Lietuvos žiniasklaidoje yra formuluojamos antraštės ir žinutės apie karą Ukrainoje, Rusijos veiksmus ar, tarkim, Rusijos prezidento retoriką. Tuo atveju buvo ne vienas ir šiandien juos detaliau pasiaiškinsime. Ir taip pat šiandien be kita ko yra lygiai 300 dienų, kai Rusija vykdo karą prieš Ukrainą. Todėl ir šiame kontekste svarbu detaliau pasižiūrėti, kiek mūsų viešoje erdvė yra atspari iš Rusijos skleidžiamiems pasakojimams. Lukai, pirmas klausimas jums toks labai trumpas, tai yra terminų išsiaiškinimus. Tai yra, kas yra propaganda, kad suprastume visi, apie ką kalbame. Tai sveiki visi, malonu būti su jumis, pasisalbėti, kad mane gerai girdėsite. Tai pradėkime jo, turbūt nuo to paprastų klausimų, kas ta propaganda, ne? Tai terminas turbūt šiek tiek nuvalkėtas, iš savo prigimties nėra toks neigiamas, kokį mes dabar jį turime po antro pasaulinio karo. Anksčiau tai buvo tiesiog sistemingas strateginių žinučių komunikavimas, siekiant pasiekti tam tikrų tikslų. Šiuo metu propaganda jau siejama su negatyviom konotacijom, kad tai yra kažkokių tai neigiamų dalykų, neigiamos informacijos, dažniausiai paremtos dezinformacija arba misinformacija, arba netgi malinformacija. Naudojimas tam, kad pasiekti kažkokių tikslų. Tai tikiuosi maždaug aiškiau, atsakant taip. Mm-hmm. Tai iš esmės, ar labai didelis skirtumas yra tarp propagandos ir, tarkim, tų tokių terminų, kuriuos mes matom kasdieną, tai yra melagienos ir dezinformacija? Tai yra tam tikrai tokie šiek tiek skirtingi poskoniai, ne? Tai melagienos tai yra dezinformacija patikta kaip naujienos. Tai čia yra lietuviškas fake news atitikmuo, ne? Tai būtų labai konkretus dezinformacijos potipis. O tarkim, dezinformacija tai yra vėlgi labai aiškus dalykas, kuomet susirendis iš dviejų dalių, tam tikrų tikslų sėkimas, žinom, kad skleidė netikrą arba melaginę informaciją, ir kartu tos melagingos informacijos skleidimo. Tai čia tuo skiriasi nuo, pavyzdžiui, misinformacijos. Kuomet misinformacija yra netikros, nepatikrintos, netikros informacijos sklaida, neturint noro apgauti, neturint tokio motyvo. Tai gali būti kažkoks savo paties įtikėjimas, savo paties susimaišymas kažkokiais klausimais, bet čia yra ta didžioji skirtis. Mhm. Supratau, tai mes vis tiek šiame pokalbėje naudosim propagandos terminą ir kaip suprantu, sutinkate su šito termino vartojimu. Na, iš esmės taip, jis toksai, angliškai tariant, blanket term, ne, toks apimantis turbūt viską, taip bendrų brožų galima, manau, tikrai naudoti. Tvarko, ir tada iš karto klausiu apie jo atpažinimą viešoje erdvėje, apie Kremliaus propagandos naratyvo, sakykime, ar bendrai Kremliaus propagandos atpažinimą mūsų jau Lietuvos viešoje erdvėje. Ar yra kažkokie konkretūs elementai, kurie leidžia atskirti Kremliaus naratyvus? Na, turbūt yra tokie dvi strategijos, ne? Tai gali arba bandyti atsekti patį aktorių sklaidos ir bandyti kažkaip tai įrodyti, kad jis yra tiesiogiai susijęs,
su pačiu Kremliumi arba yra kažkaip finansuojamas arba įtakojamas, ne? O kitas būdas būtų analizavimas pačios elgsenos, behavior. Tai mes turbūt labiau naudojame tą antrąjį, kadangi iš techninės pusės, jeigu naudojame vien atviruosius šaltinius, surasti tą tikrąją sąsają su Kremliumi, ne, atrasti kažkokius finansinius ryšius ar kažką tokio yra pakankamai sudėtinga, tai dažnai nepasitaiko, bet analizuojant būtent tą behavioristinę pusę, kuomet žiūrima, kaip jie veikia, kokius naratyvus kopijuoja, ar yra koordinacija, kas yra vienas iš didžiųjų veiksnių atpažįstant, ne, kuomet daug skirtingų paskirų arba grupių koordinuoja savo veiksmus, kažkokius naratyvus skleidžiant ir panašiai, tai vat, mūsų organizacija ir tiek to pati Atlanto taryba daugiau orientuojasi į behavior, negu į tą tokį atkasimą labai labai konkrečių sąsajų su Kremliu. Ir koordinacija, šia prasme, kad padėtumėt suprasti, tai kartu yra ir kaip pavyzdžiui įvyksta kažkoks, tarkim, Rusijos veiksmas ir kartu staiga matyti ir tą veiksmą sekantys komunikacinės žinutės, ar ne, iš, tarkim, visokių netgi lietuviškų ekspertų jų ir panašių puslapių. Na, iš esmės taip, bet vėlgi reikia, kadangi jeigu nėra tos tikslios sąsajos, tada jau reikia kažkiek tai daugiau įrodymo, ne, tai jeigu yra kažkokia atsitiktinė žinutės pakartojimas, narkio pakartojimas, tai negalim iš karto daryti išvados, kad dirba kažkas Kremliui. Bet jeigu mes matome tai pastoviai ir galima, ir ypač koordinuojant veiksmus su kitomis panašiomis grupėmis Europoje, regione ar pačioje Lietuvoje, tada jau pabiškai galima įtarti ir pradėti kelti klausimus, kodėl tos pačios, tie patys patrinai, tos pačios, tokie panašumai vis pastoviai iškyla. Mhm. Ir tada jau klausimas toks apie taktiką Kremliaus propagandos. Na, kaip jinai atrodė iki tą va, tokią periodizaciją įvedant 2014-2022 ir po 22 metų vasario 24 dienos. Tai yra per tą įtemptą periodą, 8 metų periodą iki jau realių karo veiksmų, sakykime, konvencinio karo veiksmų ir po konvencinio karo veiksmų pradžios. Na, mano asmeninė nuomonė, tai ta taktika nesikeičia eilę metų ir čia irgi priklausomai su kokiu akademišku polėkiu čia analizuosi visą tą jų taktiką, bet iš esmės yra kas teigia, kad nesikeičia nuo šaltojo karo metų. Kad visos taktikos yra panašios, tik tai keičiasi detalės. O į ką aš dar labiau taip dėmesio, tai kad Rusijos propaganda yra oportunistinė ir jie yra išdirbę tam tikrus metodus, tam tikrus aktorius, kurie kalpo kažkiek palaiko evoliucionuoja, prisitaiko, tampa galbūt panašesnė į tikrus žmonės arba galbūt kažkaip įdomiau skleidžia savo tą dezinformaciją, bet iš esmės oportunizmas sąlygoja tai, kad jeigu įvyksta kažkoks įvykis, kuris gali būti parankus, jie kūrė įvairius naratyvus ir žiūri, kas prilips. Ir aišku, yra dalis tų naratyvų, kurie parenkami strategiškai, ne, tai gali būti atsiremintis tokius kertinius tikslus, kaip, pavyzdžiui, mažinti NATO sąveiką arba tenai kiršinti Europos Sąjungos valstybės, ne, ir jie tuos tikslus turi jau dešimtis metų. Na, ir tiesiog amerikiečiai naudoja tokį sultų posakį, throw it at the wall and see what sticks. Tai tiesiog meta krūvą dalykų ir žiūri, kas prilips. O jeigu prilimpa, tada jau ant to galima dirbti. Tai skirtingose šalyse, skirtingose regionuose ir skirtingų laikų kažkaip skirtingos tos istorijos prikimba, ne, tai ta taktika taip iš esmės savo prigimtime turbūt nesikeičia, bet keičiasi turbūt priklausomai nuo įvykių ir ką patinka, ką pavyksta užklibinti, užtaikyti. Tai va, tai kažkokiu, tai pasakyčiau, kad labai esminių
pokyčių nebuvo, bet galbūt galima dar pakalbėti apie konkrečią šalis arba kažkokius konkrečius atvejus. Jo, dar vat pabaigiant Lietuvoje skleidžiamų naratyvų, o kokie buvo vat tie, kurie vat prilipo prie tos sienos, kaip jūs sakote, tarkim, būtent nuo vasario 24 dienos, kuriuos jūs identifikavot kaip tokius, na, ryškiai pavykusius iš Kremliaus perspektyvos? Na, kas buvo mums įdomu, nes mes kaip tik tokį tyrimą esame nesiniai atlikę ir pristatę kartu su Lenkų ir Ukrainiečių, taip pat nevyriausybinės organizacijomis. Tai Lietuvoje, kas man tikrai paliko tokį įspūdį, kad labai daug naratyvų buvo nutaikyti į vyriausybę, į vyriausybės veiklą. Ir bandoma buvo pateikti Lietuvos apskritai, ne tik vyriausybė, bet valstybė, ne? Tai šiuo atveju tiesiog Lietuvos valdantį elitą kaip nekompetitinga, neatsargų, kerštinga, kiršinanti. Buvo toks didelis naratyvas, kuris stengiasi pateikti, va, kad Lietuva yra būtent tas žaidėjas, kuris Europos Sąjungos ir NATO šalis bando nukreipti prieš Rusiją ir bando kiršinti tiesiog tą Rusijos ir vakarų bendradarbiavimą. Tai kodėl tai buvo įdomu, nes yra labai nemažai sąšaukų su tai, su tuo, ką Kinijos propaganda kurį laiką darė, ypač po Taivano atstovybės įsteigimo Vilniuje. Irgi vieni iš pagrindinių naratyvų būtent buvo nutaikyti Lietuvos tokį nekompetitingumą, kvailumą, naivumą ir kitus dalykus. Tai man pasirodė visai įdomu, kad va, būtent šitoje vietoje tos dvi šalės rado bendrą tašką ir bendrą naratyvą, kuris pakankamai gerai limpa mūsų visuomenėje. Tai kaip ir bet kurioje demokratijoje valdančiųjų daug kas nemėgsta ir ypač, kai dar yra įdedamos pastangos juos taip papadyti įvairiai, tai ir ypač tokių karo atveju, ne, kuomet visi yra susierzinę ir liūdni, tai taip pakankamai jiems tais nebūgai pavyko. Mm-hmm. O Lietuvoje tvarkoj, o kaip vakarų viešo erdvėje, kaip atrodo tie Rusijos propagandos naratyvai? Tarkim, ar matyti skirtumai tarp tų naratyvų nukreiptų į skirtingas vakarų valstybės, ar tai būtų Vokietija, JAV, Britanija ir panašiai? Taip, tai iš tikrųjų, tai tie naratyvai, kurie veikia vakaruose, pas mus tikrai neveiktų, ne? Tai kaip pavyzdys, netgi tarp artimų kaiminių, kaip Lenkija, į tą pusę buvo bandoma paveikti informacinį erdvę, sakant, kad ukrainiečiai atvykstantis kaip pabėgėliai padarys žalą Lenkijai, kad ukrainizuos Lenkiją ir panašiai. Į Vokietiją turbūt daugiau per pacifizmo prizmę ir per JAV atseit agresyvumą buvo bandama pateikti, kad čia vyksta kiršinimas ir kad mes kaip Europos Sąjunga bandome lysti. Britanijoje per pinigų švaistimą, kad nėra man tikslingas tas pinigų panaudojimas ir panašiai ir panašiai. Tai tikrai yra tokie vat, skirtingi naratyvai, bandome paskleisti. Amerikoje apskritai buvo kvestinuojama, kas ta Ukraina ir prie ko čia Amerikoje, kodėl Amerikos kariai čia turėtų veltis ir rizikuoti trečiuoju pasauliniu. Na, o tas trečiasis pasaulinis turbūt buvo toks labiausiai paplytęs ir kuris turbūt mažiausiai mūsų regione paplytęs, bet vakaruose tai ypatingai aiškiai. Na, tiesiog, kad neskaluoti ir kad jeigu eskaluosite, tai patys būsite kalti. Ir sakytumėt, kad tam tikrą prasme tai sėkmingas buvo, ne, šito trečio pasaulinio karo naratyvos skleidimas, nes kažkaip kiek tenka stebėti, tarkim, ir Twitterio diskursą, tą analitinį diskursą ir tokių galbūt kaip nors truputį skeptiškiau vertinančių JAV paramą Ukrainai. Tarsi šitas visai neretai pastebimas momentas. Tikrai taip, na, jis irgi nėra amžinas, ne, tai jis turi tendenciją išsisemti, ypatingai, kai Rusijai ypatingai nesiseka kariniame lauke ir kuomet jis brėžia ribas smėlyje ir kuomet jos yra peržengiamos, tai tiesiog atsitraukia.
Tai tą naratyvą palaikyti vis toliau yra sunku. Ne? Tas pats buvo su artilerijos sistemom, dabar tą matome su Patriot sistemomis ir panašiai. Arba Ukrainos apšaudimas taikinių Rusijos teritorijoje, arba to paties Krymo tilto apšaudimas. Tai jų tas gazdinimas trečių pasaulinio karo kol kas bliūkšta, tai bus bandyma turbūt kažkaip kitaip prieiti, bet jūs esate visus pačioje pradžioje, tai buvo ypatingai stiprus veiksnys ir dabar jaučiamas ypač Vokietijos politikoje, ne, kuomet bandoma krūpčiojama ir bandoma atsisakyti įvairiausių paramos būdų, šiuo metu stringama ties tankais, leopardais, kuomet visų sąjungininkų palaikymas yra, bet netgi Vokietijos politikoje, net tas pats Olafas Šolcas dvejoja ir vis pabrėžia, kad Vokietijos strateginis tikslas yra neeskaluoti situacijos. Tai tas persismelkia. O Vokietija paminėjot, o kiek taip pat išnaudoja dar vis tą seną, sakykime, istorinių traumų kortą Rusijos propaganda? Tai yra būtent nukreiptų į Vokietiją, kaip Vokietijos, kaip, na, Trečio reicho metu buvusios agresijos, kuri vykdė agresiją prieš Sovietų sąjungą ir maždaug kažko, kad dabartinis, na, sunkiosios ginkluotės, Vokietijos sunkiosios ginkluotės tiekimas Ukrainai yra kažkokia nevatasa tų nacistinio laikotarpio politikos. Na, taip, šiek tiek bandoma manipuliuoti tuo, yra kažkiek pavyzdžių, bet kad jau labai kristoje, tai šiuo metu nematome, bet jūs teisus, ant tos kortos buvo bandama žaisti ilgus metus ir yra manančių, kad būtent tas ir Nord Stream projektas buvo pasakytas būtent panašių jausmų kartu su, aišku, verslo reikalais, bet taip pat ant to tokio gailesčio ir kažkokio tai iliuzijų, kad Vokietija vis dar turi mokėti Rusijai už tai, kas įvyko antro pasaulyno karo metais. Jo, bet kaip suprantu, kad nebe tokie paveikus šie naratyvai jau yra dabartinėje Vokietijos visuomenėje. Jo, šiuo metu taip, bet vėlgi mes tokiais, galime kalbėti tokiais snapshots, ne, tokiais tam tikrais kadrais. Šiuo metu viskas atrodo vienaip, bet jeigu mes šitą pokalbį turėtumėm už mėnesio, galbūt būtų jau kažkas vykę ir naratyvai būtų nesisukę visai kitą pusę. Tai daryti kažkokių labai giluminių išvalgų į ateitį yra sudėtinga, bet šiuo metu, kaip jūs esate teisus. Mhm. O kaip, vat, jau perinant prie tos mūsų, kaip ir pagrindinės temos, apie mūsų žiniasklaidos atsparumą ar neatsparumą Kremliaus naratyvams, bet būtent toks ir klausimas, kaip įvertintumėte Lietuvos žiniasklaidos atsparumą ar neatsparumą, priimant ar atmetant Kremliaus naratyvus? Kiek atspari ir sąmoningai yra mūsų žiniasklaida? Na, taip, jeigu mes kalbame apie žiniasklaidą, tai apie tuos tikruosius portalus, ne, tuos, kaip kritikai vadintų mainstreaminius, tai aš manyčiau, kad situacija yra pakankamai gera. Vis daugėja įvairių tyriamųjų žurnalistikos priemonių, įvairių žurnalistai vis labiau yra linkę pasinaudoti atvirų šaltinių analizę ir apskritai, ypatingai Ukrainos karo kontekste, tai yra dedamos didelės pastangos ir pakankamai greitai atsiranda istorijos apie tai, kas vyksta fronte ir panašiai. Tai jeigu taip bendrai, tai galėčiau tikrai tokį gal pagerimą žodį sakyti, ypatingai lyginant su vakarų galo valstybėmis. Bet aišku, viskas galėtų būti geriau ir turbūt mūsų žiniasklaidoje, kaip ir dauguma vakarietiškų žiniasklaidų, viena iš pagrindinių problemų yra tas skubėjimas ir tas klikbeitinimas, kad siekiant kuo greičiau parašyti istoriją, yra dažnai pakliūnama į misinformacijos, nepatikrintos informacijos viešinimą ir panašius dalykus. Tai aš manyčiau, kad čia yra didesnė problema ir netgi su ja mūsų žiniasklaida šiaip atrodo tikrai neblogam lygyje. Dar vienas klausimas. Šiandien jūs situaciją vadinat visai nebloga, o kaip, bet kaip suprantu, jinai gerėjo per tam tikrą laiką, ar ne? 2014 metais jinai buvo blogesnė, ar teisingai suprato? Na taip, aš manau, kad jinai tikrai su laiku gerėjo ir apskritai požiūris darosi profesionalesnis. Žurnalistai, kiek man tenka bendrauti, šiaip yra pakankamai įspūdingi savo srities specialistai ir na,
tiek mes, tiek kitos organizacijos tiek irgi stengiamės prisidėti, bandydami šviesti, kalbėti ir rodyti tos metodus, kuriuos mes naudojame savo veikloje, kad žurnalistai taip pat galėtų juos naudoti savo veikloje, jeigu jiems tai yra patogu. Tai aš bent jau savo metu, kuomet dirbu šitoje srityje, tai matau tikrai neblogą pasistumėjimą į priekį. Aha, dabar pasižiūrėkim į du konkrečius atvejus, kurie buvo matyti mūsų viešoje erdvėje per paskutinius, na, realiai pusę metų. Tai yra Kaliningrado tranzito atvejis šių metų birželio mėnesį ir Rusijos branduolinių grasinimų atvejis šių metų spalio mėnesį. Ir visai atrodo, kad šiais atvejais Lietuvos žiniasklaidos ir Kremliaus propagandos naratyvai buvo, jeigu ne identiški, tai tam kartais labai tapatus, truputį panašus, ar ne? Ir kai Kaliningrado tranzito atveju buvo Lietuvos žiniasklaidoje antraščių, kad Lietuva tuoj sukels trečiąjį pasaulinį karą, o taip pat branduolinių grasinimų atveju buvo pasklidę visokie neva įdomius faktus pateikiantys straipsniai, kuriuose buvo pristatoma, kiek kartų Rusija galėtų sunaikinti visą civilizaciją su savo branduoliniu arsenalu. Ir neva maždaug, na, perskaičius tokį antraštę, tai belieka tik tai lysti po žemę ir tai čia geriausiu atveju. Tai kaip vertintume va tokius atvejus? Ne, tai aš čia gan banaliai nuskambės, bet išimtis patvirtina taisyklę, tai faktas, kad atsiranda tų tokių istorijų ir galima tikrai rasti daugiau pavyzdžių, ir ne, čia man atrodo, jūs minite daugiausia galbūt vieną portalą, bent jau man taip iš antraščių atrodo, bet manau, kad ir kitose galimai galėtų jie atsispindėti. Tai, na, taip, tai nėra idealu, ne, ir čia galbūt ypač ta antroji tema apie kiek kartų galima sunaikinti, tai skamba tokia grinai clickbaitinė, labai aiški istorija, ir čia turbūt atsirėmė tai, ką aš turbūt prieš tai sakiau apie tą kalbėjų kultūrą ir apskritai skubėjimą ir rašymą galbūt nepagalvojus, bet na, pirmiausia, turbūt turėčiau pasakyti, kad aš netgi, kad yra kažkokia tai už to slypintis blogos intencijos, čia turbūt yra kažkokia klaida, nesusikalbėjimas, redaktorius pražiūrėjimas ir panašiai. Na, o kitų atvejų, ypač tranzito atveju, tai čia turbūt ir politiniai klausimai iškyla. Kuomet buvo pasiskirsta šiek tiek į politikų lygmenį skirtingas stovyklas ir tas klausimas buvo stipriai užaštintas. Tai irgi buvo niuansų ir, aišku, dalis galima rasti naratyvų šiais klausimais, kuomet buvo sutampama su Kremliumi, bet galima rasti, kuomet ir buvo nesutampama, nes Kremlius irgi to pačiu Kaliningrado klausimu skirtingas istorijas metė apie tai, kad ekonomika žlugs, apie tai, kad lietuviai ardo bėgius, apie tai, kad sukelsime toj pasaulinį karą, apie tai, kad Rusija to net nepajaus ir kiti dalykai. Tai vėlgi čia aš su jumis iš esmės sutinku, kad tai nėra idealu, bet tai yra lašas jūroje ir žiūrint tokį platesnį paveikslą, tai situacija nėra tragiška. Mhm. Ir man tas įdomus pirmasis jūsų išskirtas momentas buvo apie tą greitį, ar ne, žiniasklaidos, kad kartais atrodo ir kad na, nesąmoningai daroma tai tokios antraštės, o grinai tam tikrą prasme rinka diktuoja na, greitą žinučių skleidimą ir paprasčiausiai tam tikros naratyvinės klaidos yra neišvengiamos, ar ne, kartais? Tai faktas, kad tai, na, tai vyksta, man šiaip visai patinka kai kurie sprendimai mūsų žiniasklaidos priemonių, kurie tikrai ne vien lietuviški, bet kuomet istorijos rašomos, tarkim, apie Ukrainą pastovėti atnaujinant, ne? Tai yra tam tikrais laiko tarpais, kuomet galima reaguoti ir greitai, bet tai nėra kas porą minučių, tai yra kas pusvalandį ar kas valandą įdinamas vis naujos istorijos, turint šiek tiek laiko galbūt patikrinti tuos duomenis arba pasižiūrėti, kas dar apie tai rašo. Tai iš esmės tų gerųjų praktikų yra, bet visa dabartinė mūsų žiniasklaida vis dar paremta clickbaitu, nes visi bandymai, ypač Lietuvoje, perėti tą tokią prenumeratinę žiniasklaidą, kol kas neįsitvirtino. Ir panašios tendencijos ir vakaruose matomos, ir Amerikoje iš tikrųjų gyventi iš prenumeratų yra sudėtinga, tuomet turi
esi priverstas grėžtis reklamas, kuomet esi priverstas grėžtis reklamas, turi konkuruoti su savo kolegomis iš kitų žiniasklaidos priemonių ir tas klikbaitas kažkur viduje yra užšifruotas. Tai čia turbūt vienintelė LRT išsiskiria mūsų platmė, kuriems tuo nereikia rūpintis ir jie gali tiesiog fokusuotis daugiau į tai, ką nori pasakyti. Mhm. Jau turbūt minėjot Kinijos propagandos naratyvus ir turinį. Ir na, to Kinijos skandalo kontekste na, išlyzdavo kartais toks tropas, kad Kinija perspėja Lietuvą, dvitaškis kažkas atsitiks. Ir nelyg, kad jau kažkas labai, labai blogo ir tokio didelio, ko negalima įsivaizduoti. Tai vat man tiesiog įdomu, kaip atrodo ir kuo skiriasi galbūt Kinijos propagandos naratyvai nuo Rusijos propagandos ir kokių dar galbūt atvejų yra Lietuvos žiniasklaidoj, kad mes na, atkartojome Kinijos retoriką. Na, su Kinija turbūt yra toks momentas, kad bent jau mes, ką sekėme, tai buvo tokie du pagrindiniai įvykiai, kas susijęs su Lietuva Kinijos prasme, tai COVID-o dezinformacija. Jau šiek tiek praeinantis etapas ir Taivano ambasados visas tas įsteigimas ir dezinformacija, kuris sekė prieš ir sekė po. Tai ką galima turbūt tokiais brožiais pasakyti, kad Kinijos propaganda yra kur kas atsargesnė, nėra tokia agresyvi kaip Rusijos dažniausiu atveju. Taivano klausimas šiek tiek skirtingas, jinai buvo pakankamai agresyvi, bet daugiau tai auditorijai, kuri yra anglakalbė ir ne visai fokusuota į Lietuvą. Tai aš sakyčiau, kad tokiais bendrais brožiais galima pasakyti, kad jie daugiau taikosi į savo šalies vaizdavimo fokusavimą, ne? Kaip Kinija atrodo, pavyzdžiui, COVID-o etapu, ne? Kaip jinai atsitengiasi padėti, kad jinai nebuvo kaltininkė, o buvo gelbėtoja ir panašiai, o Taivano daugiau buvo tokie perspėjimiai ir bandymai pavaizduoti vėlgi, kalbėjom apie tai, kaip Lietuva yra pati neatsargi, kad jinai provokuoja, ignoruoja perspėjimus, kad daro klaidą, kad to nereikėtų daryti, kad galime susitarti, kad galima ieškoti kažkokių sprendimų ir panašiai. Tai nuo Rusijos turbūt skiriasi subtilumu, atsargumu ir galbūt netokiu, angliškai sakant, not in your face. Tai nėra tokia visiškai lengvai atpažįstama, kartais yra paslėpta po porą sluoksnių. Mhm. Ir kaip suprantu, kad tas subtilumas pasireiškia, na, tokią skirtį, aš matau, tarp, ką jūs sakote, tarp Rusijos ir Kinijos propagandos, kad, na, Rusija labiau stengiasi neigiamai kažkokią trečią šalį pavaizduoti, kaip antai Lietuvą, o Kinija labiau tarsi koncentruoja dėmesį į savo teigiamą vaizdinio kūrimą. Dažniau taip, vėlgi sakau, Taivano ambasados atsavybės tai yra, klausimas yra šiek tiek kitoks, nes tada tikrai buvo panašumų daugiau į tai, ką Rusija daro, į tokį agresyvesnis bandymas parodyti, bet šiaip jis subtilumas, manau, yra toks kertinis žodis, kuomet kalbam apie Kinijos propagandą. Mhm. Jau minėjot paskutinį jūsų organizacijos tyrimą atliktą, tyrinėjot ir Lietuvą, Lenkiją, Ukrainą. Na ir įdomu, jeigu galėtumėt kažkokias esminės tyrimo rezultatus pristatyti, galbūt kuo skiriasi ta propaganda Lietuvos, Lenkijos, Ukrainos kontekstuose, ar na, kokie esminiai tyrimo rezultatai? Mhm. Na, tai pas tyrimas kuo įdomus, turbūt yra ir kuo skiriasi šiek tiek nuo kitų tyrimų, tai kad mes įdarėme kartu su ukrainiečiais ir lenkais, ir ėmėme labai konkretų periodą nuo karo pradžios, nuo pilnos invazijos pradžios iki maždaug rugsėjo pradžios ir rugpjūčio galo. Ir tiesiog užėjome, kokie su Ukrainos karu susiję naratyvai, vat būtent sklido šiose šalyse. Tai čia didžiausias pliusas, kad galėjom pažvelgti ne tik į save, bet ir pažiūrėti, kaip mato tą pačią situaciją lenkai ir ukrainiečiai. Ir palyginti esamas situacijas ir pateikti rekomendacijų, kaip galima būtų pagerinti informacinę erdvę tiek mūsų šalyse, tiek apskritai mūsų sąjungininkų šalyse. Ir savo rekomendacijas padaliname į atskiras dalis, kas skirta vyriausybei. Tą pristatėme vyriausybei praeitą savaitę.
žurnalistams, NVO darbuotojams ir panašiai. Tai turbūt čia yra įdomiausia dalis ir pati pridėtinė vertė, kurią galima išsinešti iš šito tyrimo. Todėl mes tas visas rekomendacijas patį viršų uždėjom. Tai jeigu turėsite noro ir laiko, tai du puslapius paskaityti, tai skaitykite vat, būtent rekomendacijų dalį. Na, o pats tyrimas, jo, prašau. Prašau, pabaigit. Na, o pats tyrimas, tai vėlgi mes fokusavomės šiek tiek skirtingos organizacijos, skirtingus metodus naudojame. Mes naudojam klasikinę socialinių medijų pasiklausimo būdą, kuomet žiūrėjome, kokios žinutės ir kaip plinta būtent online erdvėje, kas daugiausiai laiko renka, kas tie aktoriai, kaip jie bendradarbiauja, kiek kuris aktorius turi skirtingų kanalų, į kurias socialinės platformas fokusuojasi, kokius naratyvus stengiasi išplėsti ir panašiai. Tai trumpai rekomendacijos, aktoriai ir naratyvai yra tokios trys skirtinės dalys, kurios galbūt yra ant ko pastatyti, ar kas galbūt įdomiausia būtų skaitytams. Bet ir iš karto įdomu tada klausti apie vieną rekomendacijų dalį, apie rekomendacijas žiniasklaidai, nes būtent kas susiję su mūsų diskusijos tema. Tai galbūt irgi kelias galėtumėt pristatyti rekomendacijas žiniasklaidai, ką akcentavote, kad turėtų įsisamoninti mūsų naujienų skleidėjai. Jo, tai ten visas sąrašas, aš būtų labiausiai fokusuočiausi į bendradarbiavimą su kitomis institucijomis. Tai čia turbūt skambuliukas yra vyriausybės rankoje, bet kiek mums sakė vyriausybės atstovai, tai yra padaryta nemažai proveržių būtent bandymams sukurti kažkokius tai terpės kalbėtis nuo visoms skirtingoms dalims, ne, tiek NVO, tiek vyriausybininkams, tiek žurnalistams. Ką mes matom, kaip skirtingai matom ir kaip žiūrime ir kokias išvadas galim pasidaryti. Tai vėlgi bendradarbiavimas vienas iš kertinių dalykų. Antras dalykas turbūt būtų fokusavimasis į mokymus ir gilesnį supratimą. Kas įdomu, kad visos skirtingos organizacijos, ne, tiek Lietuvoje, tiek kitur, turi šiek tiek skirtingą požiūrį, skirtingus metodus, skirtingus būdus. Tai mes iš savo pusės galime, na, mes kaip NVO galime pasiūlyti dalinti savo žiniomis, mainais į tai, ką žurnalistai gali dalinti iš savo pusės, gilinti žinias ir na, daryti kokybiškesnius tyrimus, paprašiau atpažinti būtent dezinformaciją, kaip jinai veikia ir panašiai. Tai va, čia turbūt būtų toks galbūt kertinė rekomendacija iš mūsų busės, kadangi vėlgi tai yra tokia labai orientuota į mokymus, ne vien žurnalistų, tiek paprastų piliečių, ir mes labai tikim ilgais būtent tokių mokymų, treningų, atnešama nauda ilguoju laikotarpiu, tai turbūt į tą reikia fokusuotis. Toks praktiškas klausimas, jūs kaip suprantu ir išsiuntėte tą studiją susipažinti ir mūsų žiniasklaidos priemonėms, ar kažkaip pasidalinote, kad šios rekomendacijos tiksliai nukeliautų? Taip, mes dalinomės ir kad mes labai, labai puikiai bendradarbiaujame su užsienio reikalų ministerija, iš jų yra didelis noras tobulėti, noras daryti gerus darbus ir noras išgirsti tiek nevyriausybininkus, tiek žurnalistus, tai na, tikrai pagiros mūsų urmui, kurie šitą klausimą kuruoja ir stengiasi rasti tas bendrus kontaktus tarp vyriausybės, tarp nevyriausybininkų ir žurnalistų ir kitų organizacijų. Supratau. Prieš paskutinis klausimas. Vėlgi grįžtant prie Rusijos propagandos turinio. Labai įdomus momentas yra apie etninių įtampų išnaudojimą propagandoje. Duginas yra labai garsiai pasakęs, kad netgi labai konkrečiai pasakęs, kad etninė įtampa tarp lietuvių ir lenkų reikia išnaudoti siekiant didinti įtampą šalies viduje. Kiek va šitas momentas dar vis aktualus, ar galbūt nebe aktualus, ar galbūt mes jau susitvarkėm su juo, ar galbūt dar kokį darbą pasibaigti, pasidaryti? Šiaip tai čia nenutrūkstamai, turbūt šitas naratyvas veikia ilgus metus ir čia labai geras jūsų pastebėjimas, kad tai skiriamos didelės pajėgos. Aš sakyčiau, tas lenkų lietuvių kiršinimas šiek tiek
galbūt nuės į antrą dalį, bent jau mes nematom kažkokių tokių konkrečių istorijų, nes na, esant dabartinį situaciją, galbūt labai sunku būtų prastumti mūsų visuomenėms. Bet kalbant apie etinės mažumas, tai kur kas dėsnis fokusavimas yra ir ypatingai buvo į pabėgėlius. Bandymą parodyti tuos ukrainiečius, kurie bėga nuo karo, kaip potencialius mūsų darbų atimėjus arba tie, kurie gauna iš vyriausybės. Kažkaip truputį užstrigote. Taip. Sugrįžta, Lukai grįžo, ar ne? Jo, viskas gerai. Kažkoks tai nutrūkimas buvo. Taip, nutrūkimas. Tai ukrainiečių pabėgėliai kaip propagandos taikinys, ar ne? Taip, tai aš manau, kad sakau, nežinau, kurioje vietoje nutrūkau, bet kaip ir minėjau, bandymas dabar yra būtent išnaudoti tos įtampas su ukrainiečiais. Ir, žiūrint taip iš labai profesinės pusės tai yra gan genialu, ne? Tai natūralu, kad atvažiuojant dideliam kiekiam žmonių, ypatingai į Lenkiją, kuomet yra gilios istorinės problemos, gilūs nesutarimai, tai išnaudoti rusams, rusų propagandai šitą yra ideali terpė ir įvairių būdų, na, įvairių istorijų yra, kur labiau pasisekė, kur mažiau pasisekė, bet bandymai matome. Aha, nu ir paskutinis klausimas, vat būtent irgi apie aktualijas, į ką pastarąsias savaitės yra labiausiai nutaikyta Rusijos propaganda, ar tiesiama galbūt ta pati pabėgėlių linija, ar kažkokie kitokie pasakojimai? Garsas jūsų dabar. Ar girdėt mane? Taip, girdim dabar. Girdim. Tai turbūt jo, tęsiamas tos pačios istorijos. Galbūt matomas paūmėjimas su ekonomika susijusių dalykų, kažkaip bandama nuteikti, kad Lietuvos ekonomika yra ant žlugimo ribos ir kad vietoj to, kad padėtumėm saviškiams, turiu galvoje, pensininkus, nepasiturinčius žmonės, mes siunčiame didelius kiekius į Ukrainą. Na ir dar toksai galbūt visai nesinai mano matytas, labai įdomu sekti, kai krašto apsaugos ministerija pasidalina naujais pirkiniais, nuotraukomis ir video, dažniausiai kokių nors pagrėdiškų ginklų. Ir tą seka bandymai tiesiog parodyti, kad švaistame pinigus, perkame neveikiančią ginkluotą, arba kas labiausiai nustebino iš kai kurių komentarų, kad galiausiai mes nupirksime brangiai ir atiduosime nemokamai Ukrainai. Tai čia tokie galbūt naujesni, kurie šiuo metu sklando, bet šiaip fokusas vis dar manau, kad į ukrainiečius. Puiku. Ačiū Jums, Lukai, už Jūsų įžvalgas, už Jūsų laiką. Man atrodo, kad tikrai daug vertingų minčių ir įžvalgų išgirdome ir tiems, kurie klausė ir žiūrėjo mūsų video. Nebijoju, kad truputį prasiplėtė vaizdas apie tai, kas sudaro tuos Kremliaus propagandos naratyvus, kaip netgi ir lietuviškoje žiniasklaidoje kartais reikia atsargiai vertinti tam tikras antraštės, tam tikrą retoriką. Taip kad dėkoju visiems klausiusiems šio pokalbio, dėkoju dar kartą Lukai, linkiu visiems laimingų šventų kalėdų ir džiaugsmingų naujų metų ir iki susitikimų kitais metais. Dėkui, viso geriausio.